Kovo 21 dieną karjeros dienos. Kiekvieną pavasarį kokybė ir mastu išsiskiriantis renginys KTU karjeros dienos į universitetą pritraukia kelias dešimtis didžiausių šalies ir užsienio įmonių. Tai puiki proga tiesiogiai pabendrauti su įmonių atstovais ar pasiklausyti įmonių pranešimų. Šiais metais į jau aštuntus metus organizuojama įmonių ir studentų kontaktų mugė KTU karjeros dienos atvyks net 88 įmonių atstovai. Jų tikslas – susitikti, pabendrauti ir užmėgsti ilgalaikius ryšius su būsimais specialistais. Mugėje dalyvaujančios įmonės siekia užsitikrinti žinomumą ir patikimumą rinkoje, todėl mielai atsako į kiekvieno klausimus, suteikia visą informaciją apie jų darbo specifiką ir reikalavimus būsimiems praktikantams ar darbuotojams. Nuo prieš renginį KTU karjeros centras turi specialų pasiūlymą. Iki renginio kiekvienas sutikęs KTU karjeros centro talismaną Kaciną, jį nufotografavęs ar nufilmavęs, paskelbęs jį Facebook'e ir pažymėjęs ir surinkęs daugiausiai patinka, galės laimėti puikių karjeros centro suvenyrų.